Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki visi. Sveiki, ačiū, kad remiat. Kaip gyveni šitą rudeninį laiką, kai vakarai anksčiau temsta? Na, kad vakarai anksčiau temsta man labai nepatinka. Ja. Gerai, važiuojam. Temas matot? Ja, ir tiesą sakant, čia, kai sakoma, nėra to blogo, kas neišeitų į gerą. Jeigu ne tos mūsų vakarykštės problemos, tai šiandien laidos apie karą Kalnų Karabache tikriausiai nebūtų buvę. Vat, nes aš iš esmės tik tai grįžęs vakar namo pradėjau skaityti visus tos reikalus. Vis tik aš supratau, žinok, kaip tokį paprastą dalyką, žinai, kad kol čia mes domėjomės mūsų rinkimais visais, kažkai kokią koaliciją suformuos dar kažką tai, ir šiaip visokiais dalykais, taigi ten įvyko šiaip jau lūžės fronte. Strateginio pobūdžio? Taip, tai yra, vėlgi, žinai, kadangi mes esam labai toli ir jau seniai pamiršę visus tuos, vis tik dauguma net ir gimė nebuvo, kai vyko visi karai už Lačino koridorių, už Fizulį ir kitus dalykus, mes nelabai suprantam, ką reiškia ten vieno kito kaimelio miestelio pavadinimas. Aš tik tai šitą vietą noriu pabrėžti, kad trečiadienį trumposiose žiniuose jūs gausit smulkę techninę informaciją, o dabar, ką tu šneki, yra daugiau strateginio pobūdžio apmąstymo. Taip, pasivokti, kas dedasi. Va, tai štai, Azerbaidžiano prezidentas sekmadienį iškilmingai pranešė tautai, kad Azerbaidžiano armija užėmė Hadruto miestą. Prieš tai jis buvo paskelbęs, kad Azerbaidžiano armija taip pat išlaisvino Fizulį miestą. Nu, ten miestai, tai ten yra, nu, ten, iš esmės šiai dienai tai yra tiesiog sugriautų sienų liekanos, nes tai yra buvę azerbaidžianiečių gyvenami miestelį, ten po 40 000 žmonių gyveno iki visų karų. Bet pagal vietinius supratimus tai jau miestai yra, žinai. Ir tenai armenai pravedė pilną valymą, kas nepabėgo, tuos tiem pabėgo, padėjo pabėgti. Ir ten buvo ištisiniai tvirtinimo rajonai. Kad armenai padėjo pabėgti, smurtas? Taip, ten buvo iš abiejų pusių, ten vyko etinis valymas. Iš abiejų pusių žinom, mes šitai. Kas nepabėgo, tuos išpjovė. Paprastai ir aiškiai, be jokių sentimentų. Vat, ir aš nepagalėjau šiandien laiko, važinėjau tenai per Google, žiūrėjau ten tas vietas, tai ten yra ištisiniai įtvirtinimų rajonai. Kas nori, galit patys įsijungti tą programėlę, ten nėra labai ryšku, bet pakankamai matosi, apkasai įtvirtinimų linijos, apkasai tankams, vienintelės apgyventos vietos ten buvo kareivinės, ten didžiuliai kareivinių miesteliai visuose. Bet čia aišku armenų yra. Kad taip, taip, tai armenų. Čia buvo, iš esmės taip pat buvo tas trys taškai, dedu žemėlapį, Fizuli, Hadrutas ir Džabrailas. Na, čia tiesa, vėlgi, kaip ten tarti, aš turiu, kaip man tarėsi. Dievas žino, kaip tarėsi. Ja, o armenai ir azerbaidžiečiai visiškai skirtingai ten tarė, angliškai dar kitai būna, matė galas. Įsiaiškintis žemėlapė, tai čia matosi. Kaip dėmesį, tai yra visi trys taškai, tai yra kelių sankryžos, visur susieina keliai. Ir tai yra iš esmės vieningas įtvirtinimo rajonas buvo, jis negi pavadinimą turėjo ten kažkokią tai Armenijos premjero pavardę, ten tipo Oganiano liniją ar kažkaip tai pagal analogą su Manerheimo linija. Va, ir šitą liniją Azerbaidžiano armija pralaužė. Jeigu jau... Čia įvyko kada? Savaitgalį? Prie savaitgalį. Aš taip suprantu, kadangi 18 dieną buvo paskelbtas Maskvai tarpininkaujant į linijas paliaubos, azerbaidžiečiai užuot darė paliaubas, perėjo į dar vieną polimą ir finalas. Tiesa, ten jau iki tol buvo, Fizulį buvo didelė dalis užimta iki tol, Džabrailas irgi buvo, bet Hadrutas, paskutinis taškas, yra visa šita linija yra pralaužta.